momentu biškai buvau išsigandęs ten dėl to, kad neveikė veidrodėlė elektrinė ir supranti priešūkai. Tai, bet žodžiu, ten paklausiau paskui ten Facebook'e grupėje, tai pasirodo, kad yra surišta žodžiu su starteriu, ten per starterį eina pliusas, kuris surėlę aktyvuoja, kuri yra veidrodėlėm, priešūkam ir gal dar kažkam. Tai esmė, nu, priežastis tai yra kaip ir tokia, kad kai mes sukam raktelį, žodžiu, sukam starterį, tai ten gaunasi tas elektromagnetas, atjungia srovę šitai rėlėje, žodžiu, nu, tai būtent, kad priešrūkai nedegtų ir veidrodėlėje neveiktų. Tuo metu, kai sukam starterį, nu, tipo, kad apkrovą nuimtų. Tai čia starterį gaunasi šitas laidas eina, jisai per starterį gauna masę, kol jo nu, nesuaktyvuotas elektromagnetas, o jeigu atjungtas laidas, tai jis negauna masės ir automatiškai tada neveikia mum priešrūkai ir veidrodėlį. Tai dabar aš čia tiesiog jam padaviau masę ir mūsų veidrodėlį veikia kuo puikiausiai. Priešrūkai, kad veiks, aš irgi praktiškai garantuoju. Tai vienu žodžiu, abi pusės viskas tvarkoj, veikia taip, kaip turi veikti, prasme, aukštyn, žemyn, į šonus, viskas tvarkingai, kadangi mes laidus perjungėm visus naujai, tai čia buvo tame ir ta baimė didžiausia turbūt, dėl priešūko aš nelabai ten pergyvenu, nes aš nieko ten nekeičiau tų laidų, tai viskas turi tikrai ten veikti, tai netikrinsiu dabar. Ir šiaip viskas čia veikia, šiaip tik tai tie du dalykai. Prisipirkom filtriukų, vienas žiūrovas labai puikų nurodė variantą, kaip žodžiu, nu, tiesiog kodus numetė. Čia yra tokie filtriukai, o štai Bošo, taip pat mano, iš esmės tokie patys šitie filtriukai, tik tai gamintojai skiriasi, žodžiu. Tai čia apie 2 eurai, žodžiu, kainuoja, nu, esmė, kad diametras 5 ar 6 mm, nu, esmė tame, kad puikiai tinkamas. Taigi mes, žodžiu, panaudosim, čia supranti, vieną tą filtriuką. Tada voštuvėlį už filtriuko ir tada, taip sakant, jau čia eis į purkštukus. Tai šitą visą reikaliuką va tokį dėsim ši čia. Taip sakant, čia praktiškai kai tik tai iš varikliuko išeina, nes, nu, nežinau, šitą vietą, manau, yra pati patogiausia ir šiaip čia vietos yra, nu žodžiu. Čia sudėsim taip ir turėsim, manau, puikią sistemėlę su filtriuku, viską tvarkingai, supranti. Neužsineš mūsų purkštukai ir nereiks laukti skysčio, kol atbėga, taip sakant, stovėsis į normaliai sistemui visada pakilęs. O kaip šauniai gavosi. Nu, išbandykim, kaip čia purškia ar nepurškia. Purškia puikiai. Iškiai varikliukas triukšmauja ne pirmos jaunystės, bet tai ką, prapučia visus tuos filtrus, visus tuos atbulinius voštuvus kuo puikiausiai. Dar čia pas mane ta fiškė išardyta, tai galima belia kaip laidus sujungti, žodžiu, nu, taip sakant, nežinojau kaip kurį jungti, čia ant to varikliuko yra, čia minusas, čia pliusas, o laidai nežinojau kurie, kaip čia kur, kas ateina, aišku, čia pasitikrinti paprasčiausiai galima, tiesiog kas kur ateina, bet, žodžiu, esmė, kad jeigu sumaišai, tai tada irgi purškia ant langų, bet žymiai silpniau tokia čiurkšlelė, tokia, žodžiu, silpna, o kai normaliai, tai jau normaliai. Konstruojamo akumo prisukimą, nes čia, žodžiu, nebuvo tų blėtukių, nu, blėtukės čia tokia turėjo būti kažkokia, tai, žodžiu, nukritus ar kaip, tai pasidarėm čia patys ir, nu, aišku, kitaip iškai pasidarėm čia tik tai vienam akumui, realiai vienam dydžioj akumo tiksliau, tai, nu, problema tokia yra, kad negalėsim dėti kitokio dydžio akumo, bet koks skirtumas, žodžiu, dėsiu aš vis tiek tik tą vidutinį ir viskas ir čia tokia ir problema. Aišku, įdėt galėsim, bet tik tai prisukti neišeitų. Tai vienu žodžiu, padariau čia tokį vat įsikišimą, kad čia kaip bus kaip stabilizatorius supranti tos plaukšteliais, kad nai niekur nesugalvotų niekad nukrypti. Šičia prisuksim su varščiuku šitą galą, o čia jau per vidurį tai jau suksis akumas. Akumas prisisuks va su šitu ilgu tokiu reikaliuku. Čia yra iš tikrųjų ne 30, o čia kažkokio tai naujesnio žodžiu damų, bet nesvarbu, esmė, kad va tai va prisisuks savo čia akumas. Tvarkingai ir viskas čia įsisuko, va taip gaunasi į šitą veržlikę, kurią čia šiek tiek įpresavau taip. Bet reiks dar užlieti su kempu, nu tiksliau čia porą taškų uždėti, kad jinai tikrai nesugalvotų niekad prasisukt. Nes, taip sakant, jeigu tokioj vietoj jinai prasisuktų jau, tai tada jau užsiknistum. Nes neišeitų akumo atsukt, tada reiktų kažką taip pjaustyt, gadint. Nu, nežodžiu, geriau nerizikuot, uždėšit 2 taškus su kempu ir viskas.
tai užrakinimui, atrakinimui paėmėm tiesiog paprasčiausią signalizacijos sireną. Vieno tono čia, kur daro vyjų, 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 aktyvi. Tai reiškia, kad jinai pati garsą ten tą padaro, ta prasme, ir duoda, nes kitaus būna, kad reikia jai duoti signalą, nu kaip kad ir pavyzdžiui, galim nors ir prie muzikinio centro pajungti ir gali jinai muziką groti aukštais dažniais ten. Nu, vien žodžiu, smai, kad jai reikia duoti ten kažkokį bangas ten. O šitą jinai pati generuojasi tą garsą, žodžiu, vyjų, vyjų. Ir mes, kadangi padarysim, kad jai trumpai srovę duotų, tai vietoj to vyjų, vyjų bus vyk, vyk, nu taip sakant, kaip normali signalizacija bus garsas. Turime čia tokį simtinuką 30. Gerai, nusprendžiau vieną kartą, kad reik kelių mėnesių YouTube'o uždarbį pataupyti ir pasimt. Tai taip ir padariau ir puikiausiai mums čia išėjo. Tai manau, už tai tikrai reikia dėkoti jums. Žiūrėkim, ką jis čia turime. Kiek pastebėjau, nėra labai populiarus modas 30. Tai man tas vat ir labai patiko. Kažkokį unikalumų galima bus išlaužti. Aišku, tikrai aš čia ne kažkoks vienas iš milijono, kuris turėtų tai. Bet vis tiek smagu. Taigi, pažiūrėkime, kas čia gero yra dabar. Tiesą sakant, kažką norėjau panašaus ir pasidaryti savo E36, tam mėlynam pačiam pirmai mano mašinai. Bet tiesiog neprijėjau tos stadijos. Kaip kas žinot ir ar nežinot, tai aš išvažiavau į Angliją ir reikėjau parduoti jį. Tai už tai neprijėjau, taip sakant, tos stadijos. O mūsų E30 labai puikiai juda pagal planą į priekį. Na ir čia turime. Mes splitterį vadinamą. Jisai užsideda po priekiniu buferiu. Gaunasi ESO stylo. Kadangi pas mane ESO lipas jie. Tai labai puikiai tinka. Žodžiu, tokio prideda tektumo. Jisai yra aliuminis. Žiūrėjau, ten kažkas Amerikoje gamino ir plastmasinius minkšto plastiko, tai toks man būtų labiau patikęs. Bet kažkaip jie nustojo gamint ir iš kitos pusės jisai kainavo tas plastikinis ten gal virš 200 eurų būtų garas įsusintimų, kas yra kosmosas. Šitas irgi gan nemažai kainavo, čia virš 100. Bet vis tiek, žodžiu, daiktas turėtų būti smagiai atrodantis. Čia aišku sunkiai matosi, bet čia yra tokia tiesiog išlinkimo linija ties šitą vietą. Pagal ESO, taip sakant, stilių. Ir manau, čia net nėra ką daugiau pakuot, nes nėra ką čia daugiau žiūrėti. Reikia tiesiog jį uždėti. Aišku, kad jį uždėti reikės dar pirmiau lipą uždėti, nes aš dabar jau nedėjau, kadangi reiks varyti iš garažo, ten yra toks status labai švaitas ir jeigu uždėčiau viską, tai neišvažiuočiau. Tai padėsim ir lipą, ir šitą splitterį šiek tiek vėliau. Bet turim gerą daiktą. Paėmėm iš Ibėjaus, iš Anglijos atkeliavo. Nestaliavom sireną ten tą. Manau, puikiausias garsiukas, supranti, tvarkingas, viskas, ko reikia. Nagi, judinam reikalus su E30, biškai čia buvom apstoję, nes čia taip sakant, nu, galima sakyti, būtų sunkus mėnesis toksai. Tai vat, tai pasiėmėm čia skardą išmetimo. Tokio vieno žmogelio simbolinę kainą, dar čia dalių visokių prisirinkom irgi, kas ten tikė pasibuvo. Dar taip pat 28 dalių visokių irgi prisikruojom, ten iš Panevėžio kito, ten žmogaus tokio labai ačiū dėkingas. Tai manau, kažką tai su 28 irgi pajudinsim labai neužilgų. O dabar su 30 dar čia taip neįsibėgėja, bet ką mes čia darysim, tai šitas dalis, kai kurias čia, kurių man trūko dar, ir šiaip ten, kurias galbūt dėsiu, tai apsiplausim. Čia beje šitos dalys nuo 2.4 dieselio yra E30. Ir šičia pas mane, pavyzdžiui, nėra šitos variklio garso izoliacijos ant nu, šitos detalės. O čia jį yra, tai aš taip įtariu galbūt dėl to, kad 2.4 dieselis, nu kad dieselis, tai ta izoliacija padidinta yra. O gal ir ne, nežinau. Nu šiaip keista net, kodėl čia vienose yra, kitose nėra, bet tarkim. Tai čia vien dėl to šitą dėsim, manau.
Dar beje, šitų išmetimo skardų reikės daugiau pabandyti suieškoti, gal pavyks rasti veikų, nes aš tai buvau neapsisprendęs, ar jas čia naujas lankstyti iš oro, iš tempus, ar čia ieškoti, ar, nu žodžiu, bandysim dabar jie dar ieškoti, nes šitai tik viena dalis, dar jų yra berods dvi, tai tikrai. Šitą jaučiu reiks nusukti ir vežti nusmiliuoti, nes čia neapsimoko žaisti pačiam, visa tokia jinai korozijos pagavus normaliai. Na ir pagaliau nusipirkom rastatkes ratam. Tai čia žodžiu 20 mm jos yra storio, tokios jau neplaunos, bet ta prasme tas storis ne dėl to, kad čia išneštos ratus, kad per arkas išlystų, o dėl to, kad tie ratai yra, sakykim, labiau japoniškai mašinai, nu, ta prasme, tinkantis etas išnešimas tas, tai taip sakant, pats ratas labiau į vidų sulindęs, tai mums reikia ištaisyti, bembinį padaryti, nu, 30 etą. Tai taip sakant, dabar yra 45, jeigu neklystų ratų yra originaliai, o mes šitas rastatkas 2 mm uždėjus padarysim iš 45 25. Bus etas 25 ratų ir turėtų pagal idėją būti pats tats. Jeigu ką, šiek tiek į storesnę pusę paėmiau, kad jeigu ką galėtumėm nutekinti, suplonint. Pagrindinė problema realiai, ką ten liečia, jeigu nu, kad per daug į vidų negali būti, tai susukus vairą liečia stabilizatorių. Tai va su šitom rastakim sudėsim, susuksim vairą, žiūrėsim koks ten tarpukas, jeigu padaurus tarpas, nu taip sakant, dar žiūrim, kad galim nuimti biškį, tai taip ir padarysim, nuimsim, nes kuo daugiau į vidų, tuo man labiau norisi, kad nebūtų bairių tokių, kad čia žodžiu, nu, kaip sakant, liaudiškai rabins, kad niekur nieko neliestų reikia padaryti ir galima būtų normaliai važiuoti. Tai va, paėmėjom, taip sakant, du komplektėlius, iš viso keturios rastavkės, čia realiai to pačio gamintojo, tik tai čia senesnis modelis, čia naujesnis, nu, iš esmės tas pats. Smagus dalykas dar, kad čia yra skylutės padarytos, netgi varščiukai pridėti, tai taip sakant, prie šitos mašinos prisisukas to varščiukų ir nereikia ten taikyti kažką tai baisiai. Ir, ai, tai va, tai reiks dar varščiukų nusipirkti šitiem dalykam, nes reikia 20 mm ilgesnių varžtų negu originalus. Taip pat centravimo žiedus pasiėmėm, nes tų ratų yra centravimas 73,1, o BMW 457,1. Taip kad, nu, toks, taip sakant, konverteris, kad gausis, nes šičia rastavkiai, tai PM71, PM71, ir ant šitos PM71 susidės centravimo žiedas, pasidarys 73,1 ir, žodžiu, ratas susidės, viskas centruosis labai fainai. Taip kad, žodžiu, kaip ir viskas labai čia neblogai turėtų būti. Realiai, kodėl aš čia baisiausiai skubu su tais ratais dėti ir kad jie užsidėtų taip toliau už tai, kad šitiem reikia padangų, turiu toliau kitą komplektą turiu, irgi reikia padangų, turiu dar vieną komplektą turiu, tai jie iš vis nėra padangų, taip sakant, nu, net jie be padangų yra. Tai vieninteliai tie, kuriuos aš realiai ir planavau ant šito D30, tai jie su padangom, nes aš ten senai nupirkęs ten apynaujas padangas. Tai va, už tai mes ir dedam čia viską dabar iš kartų baisiausiai tuos ratus, nes toks kaip ir pigiausias būdas, paprasčiausias ir to labiau, kad ar taip reiks dėti. Dar taip pat karomislų nusipirkom, kuriuos palikom darbe, jau realiai sudėjom, surinkom galvutę 30 varikliui. Čia paėmėm šitas žodžių nastavkės iš auto aibės, realiai geriausia kaina gavosi čia. Taip pat dar reikia čia biškį 30-ui trūksta koromislam kelių šitų bubukų, kur reguliuojasi voštuo tarpelis. Taip sakant, nu, ne tai, kad trūksta, bet mano ten tie biškį yra tokie padaužyti, paplakti keli. Tai va, tuos kelis čia pasimsimės, išimsim iš šitų naudotų koromislų, kurie irgi neblogi čia pasilikęs, bet neblogi man vis tiek netinka, turi būti nauji. Tai už tai mes naujus dėjom. Šitas tai šiaip tikrai labai geri, nu, bent jau šitą, kur ištraukiau. Aš čia taip sakant pasidėjęs juodai dienai, kai jau nebus pirkti naujų. Užsisakėm varžtus iš svareliai.lt, bet jie neleido man sumokėti, tai belieka tik tai labai stipriai padėkoti už tai, kad padovanojo, galima sakyti, varžtus. Vienai per kitai pas juos žiauriai geros kainos ir aš štai ten ir pirkau, bet nu, gavusi taip, kad nepirkau, gavau dovanų. Žodžiu, esu dėkingas jiems kaip tik įmanoma ir reikės dar starletui apsipreginti veržlių, nes ratam irgi reiks ten. Kada nors, o ir žiūrėkit, mes turim dar ir dovanų, netgi pridėtų jau neskaitant to, kad varžtai dovanų, tai dar gavom ir ventilių dovanų ir suktuką ventiliams. Taigi čia turėtų būti 16 varžtų,
Bet čia panašu, kad maišelėje 10 ir pagal vaizdą anam irgi 10, tai biškai daugiau negu reikia, bet aišku, niekad jie nepamaišys. Bet, nu, taip sakant, ant zapaso įmetė, kad tikrai nepritrūkčiau. Dar kartą dėkuoju jiems ir rekomenduoju užsukti, jeigu kažko reikia varžtų rastavkių, ten visokių velnių turi jie. Na, o dabar šiandienos planelis yra sumestuos ratukus, žodžiu, kurie jau buvo pirkti 40 prieš 3 metus turbūt kokius. Tai sumesim rastavkės, prieš tai dar noriu aš juos biškį pralėkti su aliuminio dažais, tais, kur, žodžiu, nu, padengiau stabdžių diskus tokiais pačiais, kad susilietų ir, nu, aišku, jie ir šiaip aliuminiai ir spalva ta pati, bet tokį dar šiek tiek ir ilgamžiškumo protectionų, taip sakant, apsaugos pridės dar joms ir nepamaišys. Taigi padažysim, tada užmesim rastavkės ten, žodžiu, į vietas ant ratų ir tada ratus užmesim ir varžtus suksim, pažiūrėsim, kaip ten visi tie išnešimai ar tinka ar nelabai tinka. Ir jeigu tinka labai gerai, o jeigu netinka, tai tada reiks nuimti rastavkės, nutekinti rastavkės, kiek reikia nuimti jų, nu, suplonint. Ir tuo pačiu varžtus patrumpint, nu, bet čia, žodžiu, tikiuosi neprireiks, o jeigu ir prireiks, nu, tai ką, paimsim ir padarysim. Svarbiausia, kad viskas gautųsi finale, o čia realiai nelabai kas gali jau nesigaut. Nes viską turim, žiedai centravimo irgi taip pat visas reikalas iš auto aibės irgi labai smagiai paimtas. Na tai manau, kipsim prie darbo šiandienos plano. Dar taip pat galbūt nusivalysiu tuos visus snargliukus emelu, kad, nu ir nežinau, galbūt jau galima bus ir nusilipdyti šitas visas juostas maskavimus, kadangi kaip ir plius minus jau viską apipurškaliojau, apdėliojau ir galbūt jau plius minus labai stipriai neišterliosiu nieko daugiau. Tai vardant to, kad tai zolgiai nesugalvotų ten kažkaip klijų palikti, nors jinai šiaip labai stebuklingai, nu, nežinau, ar stebuklingai, bet tiesiog tikrai yra gerai zolgiai, nes jau čia, nežinau, kiek čia, jau nei kokį metai, gal pusę metų, smėga nulupė ir klijų jokių nelieka, viskas tvarkoj. Ir aišku, paviršių švarus, nes jinai buvo užklijuota, viskas užmaskuota. Tai aišku, tik tai gaila, kad čia patingėjau užsimaskuot paskui, kai sudėjau, bet, nu, ką darysi su šitu nefrasu labai lengvai nusiema. Čia, va, taip sakant, su pirštu tai nenubrauksi jau toks likęs, va, kaip ir įsigėręs atrodo, bet su nefrasu ten praleki iškart labai smagiai nusivalo, tik tai, kad reikia 10 skudriukų pakeisti, nes vienas skudriukų nuvalai, tai lieka biškį dar ten, tada vėl su nefrasu paėmė vėl pravalai, tada kuo toliau tuo balčiau, taip sakant, ir tada kuo visiškai nieko nelieka, finale aišku ten nuplauni ir būna ledas. Darbėje gavom tuos pat galvomnikus, nežinau ar minėjau ar ne. Taip sakant, komplektėlį jos irgi galima bus sumesti, jau čia jie nuplauti viską tvarkingai, šitus mano originalius nuimti, nes nu jie, kaip žinom, netinka dėl šitų atsikišusių ausikių. Žodžiu, prie darbelio.
taigi iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad viskas turėtų būti gerai, nes čia ir išlindimas, taip sakant, į lauką gaunasi panašus kaip ir originalių tų ratų, taip žiūrint bent jau. Čia, aišku, tik įdėjus variklį biškiau būtų, nu, taip sakant, aiškiau žymiai, ar čia jie tilps ar ne, bet kadangi čia su šitais ratais tilpo viskas, tai čia išlindė jie labai panašiai. Ir turint galvoje iš viso, kad ją 30 sutalpina 225 laisvai ten, kiek žinau, o čia 215 yra plotis. Ir netgi 245 sutalpina be perdarimų lygtais, bet žodžiu, ten dar su klaustuku. Ir aš turiu galvoje sutalpina, kad nu, ta prasme, visokiom važiavimo sąlygom visai, po ne tai, kad ten tai pažiūrėjus neliečia arkos ir jau tipo telpa, tai čia nesiskaito, kad telpa, nes ta prasme pravažiuoja per duobelę ir liečia arkas, tai čia žodžiu, man toks netoleruotinas yra. Man turi neliest nieko pilnai dirbančio į važiuoklį. Taip kad žodžiu, sudėsim visus dabar kitus ratus lygiai taip pat. Gale biškai bus aiškesnis vaizdas, kadangi galas panašiai taip kaip ir bus jau. Tik tai, kad su šitais ratais, kadangi jie didesni, taip sakant, per mažus ten padangos užmontuotos yra ant tų 15. Tai jie kadangi didesni, tai ten atrodys vaizdas jau normaliau ir taip jau pusė birkos atrodo, taip sakant, aukštis, bet susidėjus šitiem ratom turėtų žymiai tvarkingiau atrodyti, tas tarpelis sumaži tarp arkos ir rato ir, nu, žodžiu, šiaip, plius minus jau matysim galė žiūrint vaizdą, aišku, dar užsidės kelios detalės, svorio dasidės galas pakris šiek tiek, dar plius pravažiuot su mašina reikia, kad spiroklės viskas susivaikščiotų, taip pat ten kokių milimetrų kitų pakris dar. Nes čia taip stovint nesudirbus važiuoklį ir nieks neatsistų, nu, taip nėra, pilnai atsistoja į vietą visą važiuoklį ir aukštis jos, to labiau, kad įdėjus variklį irgi gal kokių milimetrų pakris galas, nu, gal ne, žodžiu, smėk, kad irgi šiek tiek svoris pasiskirstimas pasidarys, priekis tai aišku žymiai nukris. Orientacinis vaizdelis toksai, čia dar aišku reikės gal nulipdyti iš vis į lauką išvaryti, kad čia kažką supras normaliai, ypač per kamerą, bet man visai patinka visas čia reikalas. Šiaip man atrodo, kad man labai čia patiks, galas labai tvarkingai, čia yra dar vietos, panašu, kad tikrai tilps ir taip sakant, kaip tik praktiškai mano skoniui viskas čia labai gerai bus. Ir kaip matau, kad greičiausiai tikrai, kad 225 laisvai tilptų padangai. Nu, esmė, kad dar ir viduje ten yra vietos, atrodo. Bet su šitais ratais visus padangos viskas atrodo, kad žodžiu, tokio, vat, taip sakant, setupas toksai, manau, puikiai atitiks to, ko aš norėjau čia gauti iš tų padangų ratų visų reikalų. Panašu, kad nereiks nieko čia tekinti, kurios tarpių plūninti ir panašiai, nes viskas tilps. Šiaip realiai, jeigu jau galas telpa čia tikrai matosi, tai priekis tikrai turėtų tilpti, nes prieki dar... Nu, bijau sumeluot, bet vis tiek, kai vairą sukinėsiu, tai šiek tiek būna padaryta, kad tos vietos dar daugiau arkui. Ir, nu, tiksliau, nu, esmė, kad žodžiu, jo, viskas čia turi būti gerai. Tai ką, dabar toliau turbūt valysim snargliukus. Šiaip aš į lauką norėčiau įsivaryti labai, bet tik tai, kad bėda ta, kad viską, kai dabar sukruoviau, tai aš jo nepastumiu, net neįstumiu iš garažo. Nu, čia šiaip dar viena problemėlė tokia, jeigu galima tai vadinti, tai aš suvaržiau rankinį, kad jisai veiktų. Ir kadangi jisai, nu, naujai suvaržytas, taip sakant, reikia vieną kartą su jo pralėkti, kad jisai atsipalaiduotų ir, nu, taip sakant, ratai normaliai galiniai suktųsi laisvai. Nes dabar taip, vat, žodžiu, jie nėra, kad laisvai suktųsi, nes kaladėlis rankinio liečiasi, taip, žodžiu, nu, esmė, kad aš taip padarau. Kad pralėki ir tada jau jos, nu, kelis kart važiuodamas truktinį tą rankinį ir, ta prasme, greičiau ten viskas, nu, grubiai prisidirba ir gaunas jau laisvai sukasi ratas, bet aš savame, aišku, negaliu pralėkti dabar su juo. Tai už tai biškį taip sunkiau sukasi, neina išstumt man čia vienam supranti, įstumti iš viso čia pamiršt. Taip kad, nu, nežinau, užtaikysim kokią nors akimirką, nežinau, iš tikrųjų, ar čia
Man būtinai jį reikia išstumti, pagrindai išstumti dėl to, kad pažiūrėti, kaip kas atrodo čia, filmuoti iš lauko ir salonas ir taip toliau. Na, bet žodžiu, su tuo turbūt teks biškį palaukti reikalų. Tai turbūt išstumsim tada jau, kai ant troliuko krausim ir vešimės į darbą, kad ten įsidėtų variklį ir viską tvarkingai. Ir tada jau apžiūrėsim, kaip čia atrodo visi tie reikalai kartu. Aišku, ratų spalva, nu nežinau, iš tikrųjų tai visai neblogai ta spalva, manau, čia tiks. Tas ta auksinė. Ir galbūt ją ir paliksim, tik tai, kad aš naujai perdažyti norėsiu tuos ratus, nes jie tokie atsidaužę čia per tuos visus laukimo metus, kol čia bus kur juos uždėti. Tai bet kokiu atveju mes perdažysim juos, taip pat čia dar yra su lipdukais TRD, taip sakant, Toyota Racing D, nežinau ką reiškia. Tai jo, reiks tuos lipdukus pakeisti, nes biški nei tema kaip ir. Bet čia žodžiu, smulkmenos yra smulkmenos, svarbiausia viską dabar susistyguoti ir kol kas viskas šiandien einasi neblogai. Beje, jeigu atkreipi dėmesį, tai netiko ten, nu, neišėjau prisukto rastapkių prie disko ten taip su tuo varščiuku, nes varščiukas yra per plonas, kuris pridėtas komplekte ir rastapkėje skylė yra netoj vietoj, žodžiu, kaip kad 40-to skylutė, taip kad nieko čia neišeina tai padaryti lengvai. Tai variantas yra stabdžių diske išgręžti skylutę ir padaryti sriegį ten taip, kad tik tų žodžių prisukti, tai galbūt padarysim vėliau kažkada. Arba kitas variantas, rastavkėje pergrįžti skylę. Bet jeigu rastavkėje pergrįžtim skylę, reiks kito varžto kažkur gauti, kažkokį taikyti, tai manau, kad prie stabdžių disko finalę prisuksim, bet dar ne dabar biškį. Na ir šiaip čia toks dalykas, ta rastavkė tik tai tokia problema, kad nuimant ratą, gali nusimant ratą iškristi rastavkį ten. Tai taip sakant, tokia patogumo problema, galima sakyti, galima 100 metų gyventi ir taip.